useless when you're fun, 'cause you're desperate. Oh, here they come for a chance, for adventure. What's your poison? What's your pleasure? Su jumis Unboxing LT ir trečiasis filmas apie kelionę į Suvalkus. Čia matot katalogas Krotkos pas mane, tokios parduotuvės. Reiškia, šita parduotuvė yra Suvalki Plaza parduotuvėje. Tai yra Suvalki Plaza prekybos centre esanti maisto parduotuvė. Maisto parduotuvė nekokia, tiesą pasakius, tiek prisimenu, būtent va šitą maisto parduotuvę, šitą maisto parduotuvės tinklą perka mūsų Maksima Berots. Nežinau, jeigu kažką suklydau, parašykit komentaruose, bet man rodo, kad Maksima Berots jį pirks. Reiškia, parduotuvė tokia, tai yra Suvalki Plazoje esančiai šitoj parduotuvėj, mes nieko gero iš esmės nenusipirkom, nusipirkom alaus. Alaus kainą aš jums parodysiu ir dabar rodau, o pačio butelio nerodysiu, kadangi pas mus tokie įstatymai, kad aš net nežinau, ar galima iš viso rodyti alaus butelį YouTube'e. Paims ir po to kas nors apskus ir pasakys, va Jėzau, tu Marija, darau reklamą alkoholį. Reiškia, alaus kainą, matot, ten buvo Karlsbergo alus. Tai va, reiškia, nusipirkom alaus ir va tokių va šokoladukų, va. Lion šokoladukai, reikėjo pirkti tokius Lion šokoladukus 3, tam, kad gauti labai gerą kainą, vienas šokoladukas jau suvalgytas. Reiškia, jau jo nėra. Kaina matot, čia yra baltas šokoladas, iš tikrųjų nerekomenduoju, nes turbūt dėl to yra akcija, kad jie nelabai ir skanus. Taip pat ir Krotkoj buvo pirkti va tokie va Double Oreo. Taip pat reikėjo pirkti 2 pakelius tam, kad gauti gerą kainą. Iš tikrųjų, išsidūrėm pagal pilną programą. Pagal pilną programą išsidūrėm kodėl? Todėl, kad šitie va Oreo, būtent va šitie va sausainiai, kitose parduotuvėse kainavo žymiai, ne tai kad žymiai, tiesiog pigiau, netgi nereikėjo pirkti 2 paketų, būtų užtekę nusipirkti tik tai vieną. Taip kad iš tikrųjų, kas liečia, jeigu apsilankysite Suvalki Plaza parduotuvėj,
Suvalkų mieste. Tai į Stokrotką, žinokit, rekomenduočiau neit, ten žmonių iš vis nėra, kainos, kaip supratau, yra aukštos, palyginus su kitom parduotuvėm Suvalkuose. Taip, kad Stokrotka, va toksai mūsų laimikis, neskaitant šito viso, kaip ten to, alaus. Nu jo, taip, teisingai, alaus. Toliau, apsilankėm parduotuviai Rossmann. Rossmann parduotuviai žmona nusipirko štai va tokį va Miracle Shine, vėl nežino kas, neaišku kas. Ir druskavoniai. Va tokia va. Irgi iš Rossmann parduotuvės. Rossmann parduotuvė yra šitoj kokioj parduotuviai, palaukit, toj atsiminsiu kokioj parduotuviai. Suvalkų Plaza. Taigi, Suvalkų Plaza, Rossmann parduotuviai galite nusipirkti štai va tokį va daiktą ir va tokį va daiktą. Na, oho, žiūrėkit man, aš dar kažką tai palikau iš Lidl parduotuvės, pasirodo. Tame filmuke, kuriame jūs jau matėte prie Lidl parduotuvėje, kur apsipirkinėjau Lenkijoje, mes dar pasirodo Lidl parduotuvėje nusipirkom štai va tokį va trūkytą sūrį, XXL, 20% gratis, valio. Šitas sūris yra pas mus ir Lietuvoje pardavinėjimas, taip kad kainelio maras, galėsit palyginti kainas, tiesiog palyginti kainas, atsiminkit, kad čia dar yra XXL. Toliau, vienas iš įdomesnių dalykų, tai jau yra išpakuota Barbė. Va, Barbė, fashionistas. Mano mergaitė labai norėjo, kad mes ją atvežtume iš Lenkijos kažkokių dovanų ir prašė Barbės. Tai va, nupirkom va tokią Barbę, kainą matot, 54,90, vadinasi, 54,90 zlotų. Čia yra Suvalkų Plaza vienoje iš žaislų parduotuvės, tikrai nesmyk, tokia nauja kažkokia parduotuvė yra, aš jau užmiršau, jeigu kas, tai parašysiu čia, parašysiu pavadinimą čia. Reiškia, kainą jau parodžiau, o kaina dar vis tiek čia bus rašoma ir yra parašyta. Su konvertavimu į zlotus. Toliau sporto parduotuviai nusipirkom va štai va tokį va nukainuotą daiktą. Čia yra, žinot kas, čia yra termorūbai moterims. Kaip manot, kainavo va tiek va zlotų, o dabar kai mes sumokėjom va tiek zlotų, 30 zlotų sumokėjom. Konvertacija į eurus bėga čia pas mane eilute. Nu va čia toks aptampytas. Nu va, va tokia va medžiaga, viskas tvarkoja. Toliau. Na jau į Rezervet parduotuvėje nusipirkau savo džinsus, va, Rezervet parduotuvė. Va, kiek šitie džinsai man kainavo. 100 zlotų. Labai įdomus dalykas, va čia vat galime pažiūrėti, kiek kainuotų turbūt pas mus. Tai yra 25 eurus turbūt kainuotų. Konvertacija 100 zlotų eurus, taip pat matot, čia nelabai daug ką išlašiau, nu bet vis tiek į Lenkiją buvau, reikėjo nusipirkti. Žmona Rezervet parduotuviai nusipirko štai va tokį va ale odinį, nu tipo, odinę striukę. Jinai kainavo va tiek va zlotų, 180 zlotų, o va kiek kainuotų va tipo pas mus, eurų tipo. Nu, konvertacija irgi matot kokia. Toliau sporto parduotuviai buvo pirktos va štai tokios va treninginės kelnės. Čia mano žmonai pirkta, ne, čia aš nešturiu. Jos kainavo, man rodos, apie 100 zlotų, bet čia medžiaga yra labai gera, iš tikrųjų, nu, kokybiškas dalykas, bet galite nusipirkti ir pigiau, ten buvo, žinokit, ir po 20 zlotų visokių drabužių. Na, pavyzdžiui, tai toks, kad ir va toks drabužis, o, net į kamerą nelenda, mano tik tai visą spalvą, reiškia, toksai mėgstinukas, man atsuo šiek, aš nusipirkau. Kainavo va 89 zlotai, nu 90 zlotų galima sakyti, o aš nusipirkau už 50 zlotų. Čia realio, pasakysiu taip, kainos iš tikrųjų, tos nuodos yra realios, ne taip kaip pas mus, reiškia, užkelia kainą, paskui parduoda. Viskas, iš tikrųjų viskas, tą, ką mes čia nusipirkom, kur nusipirkom? Suvalkų Plazoje, tai yra kaip matot. Į Suvalkų Plazą nuvažiavus galima nusipirkti ne tik tai maisto, barbių ir dar kažko tai tokio, bet ir visokių drabužių ir taip toliau. Ir šitoj va šito filmuko pabaigoj jums sulaukia bonusas. Bonusas, kadangi mes Suvalkų Plazai taip pat ir papietavom. Taipgi, žiūrim, kiek mes sumokėjom už savo pietus ir kur ten dar galima papietauti. Suvalkų Plaza, beros ar tai trečiam ar antram aukšte, galima labai daug kur pavalgyti. Hokus pokus, tai tokia valgykla.
Gigant čia yra kebabai. Reiškia, jeigu jūs negaunat kebabų Lietuvoje, tai galite išti Lenkiją pavalgyti kebabų. Kainą dabar neatsimenu, bet jų daug kas valgo. Taip pat yra KFC. Nu, KFC tai čia vištiena ir taip toliau. Mes maistą valgiam iš Hokus Pokus. Tai yra, nu, čia tikrai, nu, valdykla galima sakyti. Pasiemat lėkštę, į ją prisidedat visko, va, 100 gramų kainuoja 3,59 zloto. Ir maisto prisidedat sau, susimoka, tą lėkštę visą pasveria ir būna labai faina. Štai ką mes va, susidėjom, tai yra, ką radom, tą susidėjom, nu, kas atrodė mums skanu. Reiškias, pasižiūrėjus, mes beveik vegetarai esam, na, tiesiog visokių kopūstų, morkų čia, blynų, nu, čia ne blynai, tokia mėsytė galima sakyti, ir grįkiai. Čia mano lėkštėj. Reiškias, už dvi lėkštės mes sumokėjom apie 9 eurus. Tai va, spręskit patys, kaip toj Lenkijoj. Vakarais neturite ką veikti ir filmų žiūrite per kompiuterį ar planšetės ekraną? Pats laikas pakeisti savo netinkamus laisvalaikio leidimo įpročius. Ir tai jums padės padaryti internetinę parduotuvę hdmedia.lt. Tai vienintelė parduotuvė Lietuvoje, kuri specializuojasi medijos centrų pardavime. Didžiausias pasirinkimas įvairaus biudžeto sprendimams. Būtinai apsilankykite ir įsigykite medijos centrą, kuris pradžiugins visus kino filmų mėgėjus nuo mažiausio iki didžiausio. Su medijos centru galėsite ne tik žiūrėti vaizdo filmų skaitminės kopijas, bet ir naršyti internete, žaisti Android sistemos kompiuterinius žaidimus, naudotis YouTube, Facebook ir visa tai turimo televizoriaus ekrane. Nuorodas į parduotuvę rasite šio filmuko aprašyme. Aš jau seniai filmų žiūri dėlėme televizoriaus ekrane, o tu dar vis prilipęs prie kompiuterio ekrano? Tai jau nebemadinga. Unboxing LT kanalas nėra finansuojamas jokios organizacijos, kompanijos, parduotuvės, prekių pardavėjų ir taip toliau. Visos prekės perkamos iš asmeninių lėšų. Būtų labai gražu iš jūsų pusės, kad patikusią prekę pirktumėte pasinaudodami nuorodomis, kurios yra po šio YouTube filmuku. Taip jūs iš dalies paremsite kanalo veiklą.